Sveiki visi, su jumis sveikinasi Matas iš kanalo Tech Dalykai. Šiandien aš jums aprodysiu mano manimu vieną iš įdomiausių nešiojamų kompiuterių. Tai Asus ROG Zephyrus Duo 15SE. Kompiuterį, kuris turi dvigubai daugiau ekranų nei vidutinis laptopas. Pradėkime nuo dizaino. Uždarytas šis kompiuteris atrodo kaip bet koks paprastas žaidimų kompiuteris. Dangtis yra pagamintas iš metalo ir turi nemažą Republic of Gamers logotipą. Dizainas yra aštrus, bet ne per daug. Nėra jokių nereikalingų raudonų ar kitokios spalvos akcentų, viskas yra juoda. Nors tai tikrai ne ultrabookas, jis nėra labai didelis ar labai sunkus, todėl sakyčiau būtų įmanoma nešiotis į kavinę ar universitetą. Jis sveria maždaug 2,5 kg. Kairėje rasite micro SD kortelių skaitytuvą, jungti milžiniškam pridėtam 280 W įkrovikliui, kuris tikriausiai sveria daugiau nei kai kurie ultrabookai, taip pat 3,5 mm ausinių ir mikrofono jungti. Dešinėje yra dvi pilno dydžio USB 3.2 Gen 2 Type-A jungtis ir viena tokia pati Type-C jungtis, palaikanti DisplayPort ir per kurią galima krauti kompiuterį, todėl net nebūtina nešioti šio milžiniško maitinimo bloko, pridedamas mažesnis USB-C įkroviklis. Gale yra viena HDMI 2.0B jungtis ir dar viena papildoma USB jungtis, kas tobula VR akiniams, o taip pat ir interneto lizdas. Taigi, atvėrus kompiuterį pasimato pagrindinė jo savybė – du ekranai. Pagrindinis ekranas yra 15 colių matinis 4K 120 Hz IPS level ekranas. Šis ekranas puikiai tiks ne tik žaidimams dėl jo greito 3 milisekundžių reakcijos laiko, bet ir turinio kūrybai, nes jis gali atvaizduoti 100% Adobe RGB ir 132,7% sRGB spalvų gamos. Po pagrindiniu ekranu yra antrinis ekranas, kurį Asus vadina ROG ScreenPad Plus. Jo raiška yra 3840x1100, tokios pačios raiškos horizontaliai, tačiau mažesnės vertikaliai. Taip pat jis yra tik 60 Hz, todėl perkeliant langą iš viršutinio ekrano pasimatys skirtumas. Atvėrus laptopą šis ekranas pasikels 13 laipsnių, todėl jį bus lengviau matyti, kas yra pliusas lyginant su praeitu šio dizaino variantu, kuris buvo naudotas Asus ZenBook Pro Duo kompiuteryje. Šis ekranas gali labai padėti daugelyje situacijų, pavyzdžiui, viename ekrane galite turėti informaciją, kitame rašyti, arba viename ekrane žiūrėti vaizdo įrašą, kitame susirašinėti ir taip toliau. ROG Zephyrus Duo puikiai tiktų mobiliems streameriams. Pagrindiniame ekrane galėtų būti žaidimas, o apatiniame chatas bei streamo programa, arba mobiliems turinio kuriems. Video redagavimo programoje apačioje galima būtų perkelti video timeline ir, kadangi apatinis ekranas taip pat yra liečiamas, ne tik atlaisvintų vietos, bet ir palengvintų video redagavimą. Šį apatinį ekraną galima naudoti ne tik kaip įprastą antrinį ekraną. Jis turi nemažai funkcijų pritaikytų būtent jam. ROG ScreenPad Plus atveria tikrai daug galimybių. Kadangi laptopo viršus jau užimtas milžinišku liečiamu ekranu, klaviatūra turėjo būti perkelta į apačią, o trackpadas padėtas dešinėje. Jo tekstūra labai maloni, trackpadas nėra blogas, bet vertikali orientacija man nelabai patinka, o kadangi aš kairė rankis, savo laptopo trackpadą naudoju kairė ranka, čia taip daryti daug sunkiau. Trackpadas taip pat turi vieną įdomią funkciją, jį galima paversti skaičių klaviatūra, tačiau bent man tai nenaudinga, nes daug patogiau naudoti skaičius virš raidžių. Apskritai trackpadas nėra labai prastas, bet kadangi daugelis tikriausiai prie tokio laptopo vis tiek naudos pelę, tai tikriausiai nebuvo prioritetas. Klaviatūra, nors ir nestandartinėje vietoje, tikrai gera. Paspaudimai visai aštrus ir malonus, greitai rašyti nebuvo sunku, o ir žaidimams tinka puikiai. Yra keletas man nepatikusių dalykų. Po klaviatūra yra iškilimas, kuris man iš pradžių trukdė spausti tarpo klavišą, bet po kiek laiko prie to prisitaikiau. Taip pat ant mygtukų lengvai matosi pirštų antspaudai. Nepaisant šių kelių nusiskundimų, žaisti ir rašyti malonu ir RGB atrodo puikiai, ko dar galima norėti iš klaviatūros. Prie laptopo pridėta guminė riešo atrama neprisijungia, ji tiesiog prisideda prie klaviatūros. Bet man su ja maloniau rašyti, nors įmanoma ir be jos. Na, o dabar apie specifikacijas. Tikriausiai galima nuspėti, kad toks laptopas turi pačias geriausias specifikacijas ir čia nesuklystumėte.
Šis pats geriausias modelis turi 8 brandulių 16 gijų Zen 3 architektūros, Ryzen 9 5900HX procesorių ir Nvidia GeForce RTX 3080 vaizdo plokštę su 16 GB GDDR6 atminties. Negana to, čia yra dar 32 GB RAM ir net 2 1 TB NVMe diskai sukonfigūruoti RAID 0, kad būtų dar greitesni. Tokioms dalims reikia gero aušinimo, o čia yra labai įdomi sistema. Šaltas oras į kompiuterį paimamas ne tik iš apačios, kaip praktiškai visose kitose laptopuose, bet kadangi viršuje ekranas pasikelia, po jo taip pat įeina šaltas oras, kuris tuomet išpučiamas iš šonų ir gale. Įdomu tai, kad dar prie to Asus sugalvojo panaudoti skysto metalo termopastą, o tai yra visai reta nešiojamuose kompiuteriuose. Bet ar visa tai veikia? Aš galiu pasakyti, jog taip. Labai daug galios reikalaujančiose žaidimuose vaizdo plokštė ir procesorius pasiekia apie 85-86 laipsnius. Tai nešiojamam žaidimų kompiuteriui yra labai geras rezultatas, nes daugelis kitų žaidimų laptopų pasiekia netoli 100. Performance ventiliatorių nustatyme jie nebuvo labai garsus, su ausinėmis jau negalėjau girdėti, bet turbo režimo negalėčiau rekomenduoti, nes jis man jau šiek tiek per garsus. Silent režime laptopas visai tylus, bet žaidimuose kadrai per sekundę sumažėja maždaug 2 gubai, todėl toks režimas žaidimams netinka. Dar vienas dalykas, kurį verta paminėti – baterija. ROG Zephyrus 2 turi 90 Wh bateriją, kuri yra didelė, tačiau ilgai neišlaikys. Dirbant paprastą darbą išlaikytų apie 3-4 valandas, o žaidžiant galima tikėtis mažiau nei valandos, bet tai yra įprasta ultra galingiams nešiojamiems kompiuteriams. Na, o dabar žaidimai. Testavau kelis populiariausius žaidimus, su kuriais šis kompiuteris turėtų puikiai susitvarkyti. Kiekvieno žaidimo nustatymus matysite ekrane, o žaidime kampe matysite MSI Afterburner rodomus statistikas, žaidimuose, kurie tai palaiko. Žaidimai buvo filmuoti GeForce Experience filmavimo funkciją, kuri nuima labai nedaug FPS, todėl galite tikėtis panašaus performance nefilmuojant ir realiai tokią pačią performance streaminant. Dabar norėčiau atsakyti į klausimą, ar šis kompiuteris jums? Jei gautumėte naudos iš antro ekrano, tuomet jis yra puikus. Nėra kito panašaus laptopo, kuris turi tokį funkcionalumą. Aišku, jei antras ekranas bus nenaudojamas, neverta taikyti su keliais nedideliais nesklandumais dėl jo ir geriau ieškotis kokio nors kito laptopo. Tačiau man jis labai patinka ir aš manau, kad tai yra vienas įdomiausių ir geriausių kompiuterių šiuo metu. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo Matas iš Tech Dalykų ir iki pasimatymo.